Tai aš dabar galvoju, ar čia gera mintis fonduose taupyti? Ačiū, iki. Oi, kaip gerai. Vėl turim pirkėjų? Ei, mano dripsniai, kada tu pagaliau susirasi savo butą? Mamo, o jeigu mes pradėtume ledų verslą? O kur tiems vaiko mokslams pinigų gauti? Bet ar čia dabar geras laikas tiems remontams? Kai tokia situacija? Suprantame, kad dabar daugeliui rūpi jų finansinė situacija. Todėl mes darome viską, kad atsakytume į jūsų klausimus. O kas rūpi jums? Swedbank.